Šiandien la maistą atvažiavo į Karpinę prie Raseinų. Ir labai apgaulinga, žinau, kaip Lietuvoj, aš 13 metų ir dar nepripratau, kad kai yra saulė Lietuvoj, nereikia įsigauti, vis tiek bus šalta labai. Tai aš galvojau pabandyti žvejoti tada, kai būna tokia sora, bet žinok, reikia turėti tą bebro dvigubą sodą. Čia trupučiuką nepritaikyta italams. Luka, ką tu ten darai? Nesvarbu, kad saulė šviečia, bet juk minusas. Nu, lietuviai sakė, kad ilsėsi, va taip, aš pažiūrėjau. Taip, grįžk čia. Nu, gerai, bandysiu, tuoj. Ar sugebėsi grįžti krantą? Nežinau, atsiprašau, kad duodu nugarą, bet kažkaip. Mesk meškerę, partemsiu tai. Tuoj, iš tikrųjų, gal gali mane tep trupučiuką? Toks su meškerė. Turiu problemą su ši... O ką? Jo, o klausykai... Man... Nu jau nebedaug, varyk. O čia, tipo, lietuviai sako, kad ilsėsi, ne, nuo šitas daiktas. Taip. O kažkaip aš nematau akių relaksavimo momentą. Pro čia lipsi? Jo, pro čia. Pro čia? Jo, kažkaip... Ar pro čia? Ne, pro čia. Pro čia? Pašokinėsiu. Nu, okay, man. Ačiū valti, buvo labai malonu. Ačiū meškerė. Nevažuoja. Pala? Ok. Esu išgelbėta, taip? Aha, ačiū labai. Žinau. Kaip gerai, kad tu atėjai paimti. Žiaurus. Nežaiskit niekada prieš šeimininkę. Luka, kur tu? Aš į žaidimą iš ten. Nu ką tu čia darai? Eisim į virtuvę ir pagaminsim karpę, kaip dar nesat patį. Dieve, ką tu čia darai? Ne, man viskas tikrai tvarkoja. Ne, aš matau, bet žinok, patikėk, lietuviai ne tik tai pilstysi, ką tu čia bandėjai ne, žinok, padaryti. Aš dabar suprantu, kodėl žmonės, kai eina žvejoti, ne tik žvejoja, o dar šiek tiek ir taip, pasišildo. Tikrai taip. Šildosi. Šildysimės ne taip, kaip lietuviai pripratė šildytis, pas mus yra ir geresnių pramogų. Tai nori man pasakyti, kad šiandien galėsiu pasiimti laiko sau? Žinoma. Tai ką, kol Sigitas paruoš pirtelę, pabūkim šitoj zonai. Bet aš nežinojau, kad turite ir žaidimo ištelę vyrams. Tai va, tai, viską turim. Tai šiaip realiai žmonės ir naudojasi, ateina čia, pamiega, palilsiasi, nėra, kad tik žvejyba yra. Kaip mane gavot prie tą kartą, aš laukė ant šalčio, iš tikrųjų turite visą žaidimo ištelę. Tai be abejo, ir prašau pasivaišinti Karpinės draugų gira. O žiūrėk, nenoriu tau pasakyti, bet šiaip būdama čia, tai negali mane žaisti, tai dabar padarom bent jau vieną partiją ir jeigu aš laimėsiu, aš įsinešu namo žuvis. Jeigu tu laimėsi, aš sėdėsiu ant tą valtys, suladėjusi laukė ir žvejosiu, kiek tau reikia žuvis. Čia baisus iššūkis tau, bet ne man. Aš manau, kad laimėsiu. Skani, po to susipažinsiu su tą, kur daro šitą? Jo, tas pats Sigitas ir verda alų pas mus, ir gira, ir puikiai atlieka pirtininko paslaugas. Tai... Jis yra profesionalus Sigitas ir pirtininkas. Sigitas yra kaip tikras vyras namuose. Tikras. Turbūt. Tai tu nakties čia pralaidė, ne? Tu čia miegi, vietoj, kad dirbti, tu ateini čia žaisti. Greičiausiai. Jo, o žiūrėk, šiaip dabar man yra, kaip tu žinai, žiaurė didelį sezoną, o pas jūs tais pats? Na, pas mus šiek tiek ruduo, šiek tiek žmonių mažiau, bet aišku, mes dirbam visus metus. Ir daugiau žmonių dabar nebežvejoja. Keista, aš šiandien ryta dėl to stovėjau vienas tenais. Kažkaip nežinau. Jau žvejyba, karpė jau eina miegoti. O dabar daugiau žmonės lankosi čia, kur šilta. Čia vidui. Aš net ar nežinau, kad yra dėl to, kad vasarą visą laiką būnam laukė. Kairė, į dešinę.
Kodėl lietuviai taip mėgsta tą pirtį, aš nesuprantu. Šiandien naudosim krilių mėsas, kur irgi labai tiks prie avokado. Eisim į virtuvę ir pagaminsim karpę, dar nesat matę. Nu, esam netoli, vienas nuo kita po šitą nusprendžiam, gerai? Gerai. O dieve, tu gali klysti specialiai, prašau. A, ne, daug galiu, Bet po to gali mažiais kitą žaidimą gal. Bet karpiai tai jau turbūt miega. Jo, karpė nepagausi. Ne. Tai reiškia, aš miegosiu valti kartu. Taip išėjim. Nebuvom kalbėjęs, kad gal reikia paralaisti. Iš karto tau iksą. Tu žiaurus. Nežaiskit niekada prieš šeimininką. Ačiū. 3-3 lygų. Dabar esam lygų. Tu laimėjai ten, aš laimėjau čia. Paskutinė. Nelaimėjai 3-3. Gerai, dar vieną. Dar vieną. Dar vieną. Dabar laimėjai. Okay. Vienas, vienas. Atsitolina galimybė šalti. Einam toliau, kas toliau? Bet šitas krepšinė būna laukia, ne, vasarą? Aš pamačiau ant nuotrauką, jūs turite didžiulę aikštelę. Taip yra. Mes turim visą profesionalią krepšinę aikštelę, pležo tinklinį aikštelę su šildomu smėliu. O ten žiemą naudojamas pastoviai? Taip, tai tik žiemą ir naudojam, nes vasarą galima būti laukia. O šaltojų metų laiku mes turim visą bazę tiek sporto, tiek vat, laismalaikio pramogų. Tai reiškia, tiek... žmonės ateina čia pasidaryti šventę, yra meista, yra žaidimai, yra baseinai, yra visko. Taip. Kol kas labai gerai eini, šaunuolė, stenkis nepataikyti, šaunuolė. Ne labai dabar stengiasi viskas dėl tavęs. Aš nenoriu ambalti. Kaip tau atrodo? Taikliau. Į kairę. Į dešinę. Ne. Kiek prieš tai tau buvo? Daug. Prieš eidama į pirtis, kadangi aš ne... Turiu atsigauti dabar. Tai o vyksta, pavyzdžiui, atsivežat kažkokio atlikėjo, kad vyktų koncertai, kad čia žmonės prisitrauktų, ne, žymos? Jo, mes organizuojam patys, va, tarkim, draugų vakaras, tai jisai toks kasmetinis mūsų renginys ir sulaukia tikrai didžiulio susidomėjimo. Mūsų restoraną tada aplanko daugiau negu 200 asmenų ir paturim gerą laiką. Luka, kur tu? Aš į žaidimą ištėlį. Nu, ką tu čia darai? Nu, juk čia ne tau. Čia tavo triem vaikam, bet tikrai ne tau. Atei, aš pripratau. Va, taip, su vaikai visą laiką tokia yra žaidimo ištėlė. Neleidžia į suaugusiu, žinai. Taip, puikiai galėsi sugrįžti ir praleis laiką. Okay. Čia, su vaikais. Kągi, čia tavo viešnagės vieta. Ačiū tau. Prašau, žiūrėk ir lauksim tavęs pirtyje. Ačiū. Oi, kokia vaizdėlė. Šiandien tai yra mano polsio diena, bet nepergvenkit. Po pirtininką eisim į virtuvę ir pagaminsim karpę, kaip dar nesat patį. Skamba grėsmingai su gelbimo ratu. Ar moki plaukti? Moku, labai. Gerai? Jo. Baseinas ilgas 16 metrų, dėl saugumo imk. Gerai. Lapkričio pagal tradiciją yra novembrį. Ir vyrai visam pasaulyje leidžiasi savo ginti ūsai, kad primintų, kad reikia savim prižiūrėti. Nebijokite testuotis ir po lapkričio, dėl to, kad prostata nelaukia tik tai vieną mėnesį per metus. Reikia dažnai tikrintis, kad nebūtų riziko vėžių. COVID-19 nesustabdys prostatos vėžių, bet tu gali tikrindamas. Yra labai lengva, aišku, ne visą laiką malonu, bet reikia. Sveika, Sigitai. Namas. Tai parodysi man tavo valdą? Taip. Einam. Man pirtelėje labai smagu. Kodėl lietuviai taip mėgsta tą pirtį, aš nesuprantu. Gyventi ilgiau reikia Lietuvoje. Nežinau, per 13 metų iki šiol dar nesugebėjau mėgti.
O žiūrėk, ko vanta darosi su ąžuolo lapo. Čia yra beveik ąžuolas, kanadietiškas tokia rušys, va, kur dabar šiuo atveju darosi jo pagrindinės beržų ir ąžuolo. Kaip yra patariamų, kiek laiko reikia būti ir kiek kartą per savaitę galima įpirti? Pagal savijautą. Šiaip statistiškai tai kartą į savaitę patartina. Bet yra mėgėjai, kurie ir du kartus, ir tris kartus. O kitiem ir per šventes didžiasis tik užtenka įpirti nuėti. Yra ir tokių, kurie iš vis nėra buvę pirti. Nu, yra tokių kaip aš, kur nelabai mėgos per 30 metų papirtis. Nelabai mėgo, nu tai čia panašiai kaip ir stolum. Jeigu sako, kad nemėgsta alaus, tai reiškia dar nesiragavęs gero alaus. Taip ir su pirtim, jeigu nemėgsti pirties, reiškia dar nesibuvęs pirti tikroje. Oi, teisingai, kad tu čia gamini yra alaus ir gira, o prieš tai tu pradėjai gaminti alaus ir gira, ar pirtininkas būti? Pirtininkas. Pirtininkas? Va, per tą pirtį ir papuoliau į bravurą. O namuose žiauri sunku pasidaryti gira ar alaus? Galima pasidaryti, tik tai reikia tam daug laiko, nes labai sterilu viskas turi būti, daug plovimo visokių. Yra įrangų specialiai namuose. Leidžia ir statymai pasidaryti. Svarbu, kad nepardavinėtum savo, ką nori, gali patys skaniausiai, kokį širdis geidžia įsivirti alų. Sveikas. Matai, kad aš grįžau, pažadėjau ir grįžau. Sveikas, Lukai, malonu, kad grįžote. Šiandieną aš jums paruošiau pasitikimo starteriuką. Naudojame karpį. Kaip karpinė be karpo, no. Tokas vietai. Jau nesitikėjau, kažką keitų iš tave. Tai va būtent, šiandien bandysiu nustebinti tave karpio užtepėlę. Paruošiu tokią starteriuką, naudodamas kreminį sūrį ir šaknines daržovės. Super, ačiū tau. Ir žiūrėk, aš dar noriu pasakyti, kad mano draugas ką tik tapo tėvas, tai Lietuva, parašykit jam, sveikinkite. Ir geriausia sveikinimą yra ateiti čia pasiparagauti, gerai? Tikrai labai žvelni. Nu, kažkaip tu su karpė jau taip susidraugavai, kad nu, nebėra skirtumą tau. Tenka padirbėti su karpiu, parinkti garnyrus, daržovės būtent, kad šitas patiekalas atsiskleistų. Tai tikrai tau pataikė. Labai skanu. Malonu girdėti, lauksime tavo patiekalo. Taip, tuoj padarysiu tau, galėsi paragauti. Šiandien karpinę pagaminsim, aišku, karpis. Visų pirma, turim pradėti, nuo kas aplinkia darosi. Tai reiškia, naudosim daržovių. Aš planuoju daryti du pagrindinį dalyko. Pradėsim nuo mūsų tapenadą. Tai duonytė, kur jame įdėsim visokių ingredientų ir naudosim kaip garnyrą. O pagrinde bus mūsų karpė. Prisiminkit visą laiką, kad smidro turi būti nuvalyto, nuimdama tą paskutinę kokio 3 cm iki 5. Jeigu yra mini smidrukai, tai praktiškai nieko nereikia nuimti. Ir pradedama pjausdama jo. Nuostabu situacija, kad karpė buvo labai garsi romėnų laikų. Tai reiškia, mano protėviai jau labai mėgdavo šitą karpį. Ir kai tik čia karpinė yra daugiausia veisima sidabrinė karpį, kur daugiausia ir buvo mylima romano laikų. Tai romėnai daugiausia mėgdavo ją marinuotą, kažkaip raugindama daržovę aplinkui ir nusineždavo į kelionę. Pasipjaunam vieną raudoną svogūną. Raudona svogūna visą laiką nėra tik tai saldi svogūna, bet yra labai spalvinga, duoda ne tik skonų, bet ir džiaugsmą. Pusė raudona svogūna mums užtenka kol kas ir galėsim pradėti kepti. Pradedam nuo labai aukštą temperatūrą. Aukštą temperatūrą inducinė reiškia apie 7-8. Nepersistenkit, nenaudokite nei pe, nei kažką daugiau dėl to, kad tada viskas sudegs. Įdedam vieną česnaką, kad duotų skonį. Ir pradėsim mūsų gamybą. Kai svogūno tik pradeda šiek tiek paminkštėti ir lūžti, tada dedam smidro. Nuimam nuo keptuvę ir dedam į šoną. Jo neturi būti karštos, labai karštos, gali būti tikrai vos šilti. Dabar jau galima po trupučiuką pradėti formuoti ir šildyti mūsų tortiliją. Per tą laiką pasiemam visokio salotų ir
Svarbiausia, šiandien naudosim avokadą. Avokada yra labai maistingas, su žuvies jisai visą laiką labai labai draugauja. Šiandien naudosim krilių mėsas, kur irgi labai tiks prie avokado. Šiek tiek ekstra virgino aliejo, drusko ir pipiro. Ir pradedam montuoti. Ok, salotą galite naudoti miksu, galite visokio saločiuko. Kokio rasite, svarbu, kad būtų ta žviežuma. Ant viršaus dedam visų pirma mūsų paruoštos mišinys su baby smidro ir raudono svogūno. Dabar dedam avokado ir ant avokado įdėsim mūsų krilių mėsą. Jeigu žmonės nežinote dar namuose, yra tokia vėžagyvi, kur gyvena prie Antarktidė. Ir jis yra labai maistingas ir labai skanu. Mes normaliai jo randam tokiom mažos konservos, yra labai patogos. Ir jis gali pripildyti mūsų žuvies racionas kiekvieną savaitę. Ant avokado įdėsim mūsų krilių mėsą. Krilė yra vėžagyvi, bet kaip skonį yra labai panašu į krevečią. Ir jis skaitosi visiškai laukinė jūros gyrybė. Dabar paskutinės. Mūsų ingredientą yra balsamiko aceto, trūksta tik tai padažuką. Mes ją padarysim labai paprastai, pasimsim česnako kartu su jogurta ir šiek tiek metą. Bus tokia gaivų, kur labai tinka prie krilių mėsa, kur kaip sakėm, jinai yra šiek tiek saldesnė, jeigu krevečių, bet labai panaši, labai primena. Tai šiandien mes naudosim sidabrinę karpę ir pridėsim daryti jam kaip padėklą. Tai reiškia, mes naudosim tokio pailgo paprikos, aš jo labai mėgstu. Reikia jį prieš kiepdama pjauti, kitaip jos sprogsta. Nereikia nei valyti, nei nieko nuimti nuo vidui, reikia įdėti į karštą keptuvę, šiek tiek alyvą ant viršaus, vieną skiltelio česnaką ir laisti jo pasikėt. Per tą laiką pasiruošim karpę, papjausim tokio pailgio linijuku, pasiemam šiek tiek pomodorų ir pasipjaustom jo ant mažesnių gabaliukų. Prisiminkit, pomodorai žiemos laikotarpį nėra niekur ir Italija nėra. Tai reikia nusipirti tokio pakabintų ant šakelė, dėl to, kad jo yra dar saldesnio ir lengviau naudojami. Mūsų paprika jau yra iškėpusi, pasiemam lėkštę ir įdedam šalia, kad netrukdytų. Ant tai pačią kieptuvę pripildom šiek tiek alyvą ir kad temperatūra nebūtų per aukšta, būtinai įdedam sviesto. Dabar mūsų sviesto įsilydė, dedam karpę nuo odos pusę. Čia bus kaip kiepti mėsos steikas. Užtrunka tik tai gerokai mažiau. Tai jums užtenka, jeigu tokia filė, karpė, minutė 50 nuo vieną pusę ir minutė 50 nuo kitą pusę. Šalia jo dedam šiek tiek mišinys riešutų. Aš pasiemu spanguolių, lazdyno riešutų ir grekiškų riešutų. Nebijoki, yra labai sveika ir labai naudinga. Tai dėl to, prieš tai šiek tiek įsismulkinam. Šitas riešutų šalia karpė įduoda papildomą bazę ir skonį, kur jums labai patiks. Kodėl? Dėl to, kad jeigu mūsų sviesto duos tokią lazdyno riešutų poskonį, tai čia mes tik tai pastiprinam. Ir karpė įgausta tą ypatingą skonį. Mes įdėjom mūsų riešutų. Dabar to pačiu dedam pomodoriukai ir leidžiam apsikėpinti. Pomodoriukai jūs labai paprastai matot, kai pradeda rūkšluotis jo odėlė, galite tada būti tikri, kad jo įgavo temperatūrą, mes galima skyšį įdėti. Ir kai tik pamatot, kad pomodoriai minkštėja, dedat trupučiuką sojos padažą. Dabar apsitvarkysim, kol mūsų karpė pasiroš ir pasimatysim, kai reikės ragauti. Mes šiek tiek eksperimentavom šiandien, kadangi aš pamačiau iš tavęs, kad reikia būti drąsesniu su karpė, tai šitą išmokau prie tą kartą. Mes pasinaudojom tokio papriko, aš jo labai mėgstu. Mes dabar, žiūrėk, papjaustysim, įsidedam šiek tiek daugiau erdvė, kad mes turėtum kaip įdaryti. Ir visų pirma, įdedam mūsų karpę. Dabar mūsų pomodoriukų įdedam šalia. O su karpiu sunku dirbti ar? Ne, žinok, jau pradėjau priprasti. Kažkaip su tavim, tai kaip pradėjom,
taip ir su karpė likau. Kai tik buvo įdomiau sužinoti daugiau. Iš tikrųjų, la maista man skatina ieškoti, dėl to, kad aš noriu žmonės duoti daugiau informaciją ir taip ir gaunasi, kad galų gale man pradeda patikti. Duoti informaciją, būti informatyvus ir naudingas, žinai, dėl to, kad vis tiek sekmanė ryta žmonės atsikelia, nori pustričiauti ir tuo pačiu norisi žinoti kažką apie to, ko mum yra įprasta. Gal jo pamatė vienaip, o aš per visą gyvenimą ją pamačiau visai kitokias dalykėlį. Mes visos to smidro gėlytė įdėsim ant viršaus, bus mūsų spalva. Nekantrauju paragauti. Dėlė valgį karpę? Taip. Taip. Jeigu da jinai yra apskrūdus, tai karpio patiekalams jis suteikia dar žaipėsiu. Papildomai. Su mūsų laida šiandien yra viską. Pasimatysim kitą savaitę. Nepamirškit, jeigu norite žiūrėti šito ar kito mūsų la maisto laidos, visą laiką galite jo rasti per tv3play.lt. O jeigu norite mūsų receptą, visą laiką galite jo ieškoti per lamaista.lt. Iki kitą kartą.